labas rytas ar labas vakaras, nežinau, dabar yra Lietuvoje 3 nakties. 4. Mes tik įvažiavom į Vokietiją ir pirmasis tuneliukas, kuris yra apie kiek? 4 km, ne? 3,5. Eina savo nostalgija. Nostalgija iš Norvegijos. Šitie tuneliai. Tai jo, bet mano miegas buvo žiauriai prastas, nes buvo karšta. O jeigu jungdavom kondišioną, tai taip ir pučia per daug. Atrodo, tenais jau gerklę kabina. Tai realiai 3 valandas tik pamiegojau, tai nieko gero. Bet dar yra kelio nemažai, tai manau, pakrisiu čionais ant lūko lovos ir atsijungsiu. Tai dabar tik kartu šiaip prabūdau. Palaikyti Lukui kompaniją kirs sieną. Ir jo, tai dar mūsų laukia kelio. O svarbiausia, kad kiek žiūrėjom orus, tai šiandien neturėtų lyti. Tai ir bus geras oras vietoje, kas labai fainai susirinkti pirmą kartą visus daiktus į baidarę per gerą orą, tai tikrai yra didelis bonusas, nes per lietų pradėti kelionę jau netaip svarbu būtų, nu, bet čia jau nepasirinksi. Tai panašu, jeigu viskas gerai, tai bus saulutė. O mums liko 200 kilo, ne? 180. 180 iki starto, iki mano starto. Tai labai čia dar greitai ir sulakstysim, tada pavalgom. Kelias jau toksai autobanas, vietomis neblogas. Vienas kitas kalniukas išlenda, vis tiek jau esame artėjame link Alpių. Tai tas reliefas jau toksai kartais pasijaučiu. Tuoj bus startas, bet dar nesijaudinu kažkaip. Dabar tik valgyti noriu. Nu va, dėja, Gediminai Ivanauskai, tu parašai noriu, bet neišpildi pilnai prašymo. Reikia mano kanalą prenumeruoti. Ieškom trečio žmogaus, kuris viską bus teisyklingai padaręs. O, pagaliau, radau. Tai Kakagi vienas. Tai sveikinu, tu laimėjai batonėlius. Aš to pabandysiu parašyti, o jeigu man nepavyks parašyti, tai tu man parašyk. Gali rasti pas mane bet kurioje turbūt platformoje mano e-mailą. Tai rašyk drąsiai ir tada susisieksim ir mano draugas tau atsiūs batonėlius. Run, Forrest, run! Ką sakė? Sakė, no problem. No problem? Nu, einam pažiūrėt. Nu va, čia ir nuleisim. Gražiai, va čia ir startas. 2 santakos. Ir čia Dunojaus oficiali pradžia. Nu, čia 2850 km. Nu ja, čia tai biškį pažėlė. Bet atsinešim po truputį. Ir iškart po statomo naujų tiltų plauksiu. Mano, tai ir ženklas ten yra. Toksai memorialas kažkoks pastatytas. Nu va. Dar čia ne visi daiktai. Nu ką, einam surinkusim, kas liko. Tai viskas susikrovėm. Šiaip ne taip, maistas tilpo, daiktai tilpo, elektronika tilpo. Tai dabar esu prie Donaušingen artimiausio miesto ir mano koordinatės yra Šiaurės platumos 47-57-049 ir rytų ilgumos 008-31-232. Aš rekordo gerintojas,
ir nepriklausomas stebėtojas Dino. Workplace. Yeah, workplace. Building a new bridge. Yeah, I mean, no problem. Yeah, you have... And duties. You can... It's better write that... in your language. No, it's okay to write in Dutch. It's no problem at all. And signature, and that's it. Yeah, and signature you can put there. Yeah? Just close your name, yeah. Thanks. No problem. Yeah, good luck. I wish you good luck. Thanks. Kuris yra šitos, dirbantis šitoj darbovietė ir stato tiltą. Tai jis toksai mano buvo kaip ir pirmasis. Trečias asmuo, neįpareigotas asmuo, stebėtojas, kuris patvirtino mano buvimo vietą. Tai dabar yra pusė dviejų ir aš pradedu gerinti Lietuvos rekordą. Tolimiausia kelionė baidare. Kelionė prasideda. Nu ką, viskas. Reik man judėti. Čiau, laimingai. Dėkui už viską, už pagalbą. Atsargiai. Jo, sek naujienas. Jo. O aš bandysiu dalintis kiek įmanoma. Čiau. Iki. Maišus nepamiršk. Gerai. O mano... Čia misija ir prasideda. Danojus čia ir prasideda. Dar švarus. Pašnekėjau su vietiniu, kuris šiandien ir dirba, tai kuris ir pasirašė. Tai sakė labai daug kliučių, ne tik kad pačių užtvankų, bet ir šiaip kliučių daug. Tai manau, dabar pastarosios kelios dienos bus labai sąlyginai intensyvios. Tiesi iš tos fizinės pusės, kad reikės dažnai stumtis baidarę, traukti baidarę, o jinai sveria apie 100 kg. Tai net pats savo palinkėsiu sėkmės. Na, bet viskas įmanoma, mes galim, jūs manim tikit, aš jumis tikiu, varom. Kol kas tai žiauri fainai, kartais rami, kartais raunesnė upė, labai tokios džiunglės aplinkui apžėlė, bet taip ir kluoji ir supranti, kad velnės, čia bus rimta. Čia dar tokį ilgą upę laukia, tiek daug visko. Ir kažkoks kitoks jausmas yra visai nei prieš Nemoną buvo, nei prieš visas dviračių kelionės, čia kažkas naujo. Gal dėl to, kad aš daug apsikrovęs ir truputį nerimauju dėl lietaus sezono. Ir kaip čia viskas man tilps, tai iš dalies dabar stengiuosi viską valgyti, kas po ranka, kad kuo daugiau suvalgyti maisto, nes jo pas mane labai labai daug. Ir jie valgys, tada truputį bus daiktų vietos daiktams kitur, nes dabar tai labai pakankamai viskas išmėtyta, atmėtyta. Bet vaizdai žiauriai džiugina. Nu, o štai pirmas kabakas, jie pat kranto. Panašu, kad čianais galėčiau aš pasikrauti savo elektroniką. Tikėkimės ateityje bus daugiau tokių.
Šiaip jau ne vieną taką praplaukiau, būdelę. Šalto kaip tualetas atrodo, bet nežinau. Čia gal antis medžioja juose, pasislėpia. Šiaip išlipau krantą, nes belė kaip traukia miego. Ar čia žiūri toksai laukas, gal net pakristi ant kilimėlio. Arba šiaip prisnūsti, nes vos ir kluoju. Ir kluojasi smagiai, bet mažai miego, tai nežino net ką daryti. Nu ką, pirmosios kliūtis. Atplaukiau iš štai ten. Ir dabar čia tokia yra kaip nu užtvanka. Nežinau net kaip įvardinti. Ir jų tokių bus tikrai nemažai Dunojai. Ir man reikia nusileisti arba čianais. Ir čia tokia slenkščiai eina. Ir po to kaip ir normaliai. Arba. Nu va, arba čianais galima prastumt baidarę bandyti. Aš pats nepralysiu, bet baidarė, jeigu paleisčiau. Ir ten išlyščiau. Ir čia visai neblogai jau. Tai manau, taip ir reikia bandyti, nes per tą molą tai man nepaeis. Žodžiu, buvau berengęs stumti tą savo baidarę pro tą tiltelį, bet po to žiūriu, kažkaip išdžiuvimas vyksta šito upelio. Tai ir nuėjau pasižiūrėti. Visgi čia neišdžiuvimas, o jisai prateka du kartus pro geležinkelį ir ten taip žemėlapį jisai pasimeta tas upelis, kad jau net nebeižiūri. Tai atėjau pasižiūrėti, bet viskas kaip ir normaliai. Turėčiau praplaukti, tai va dabar tik reikia prastumti baidarę pro to tiltelio. Nes va tie va molai tokie erzina ir jų bus tikrai nemažai va. Ir tokios va kliūtis. Kai kur tie molai tokie, jie gan sraunus ir ta prasme jie ne kaip čianais, kad vos bėga vanduo, o kai kur bėga visai normaliai, tai aš net galvoju tokį idėją su baidarė gražiai nučiuošti. O bet čianais tokie slenkščiai eina, vandens nėra, tai nei čiuožimas gausis, reikės nešti, slidu, pavojinga, baidarė toną sveria, aš galvoju geriau, čianais gausis kokiu 100 metrų, 200 metrų ilgesnė distancija, bet be didelių fizinių krūvių. Pagavau aš ją, tik tais kadangi žemas tas, tai mano vėlė, tas ir buvo kažkas tik. Aš dėl to aš nesakau, sako, koks savo vidutinis bus kilometrų skaičius per dieną. Sako, neįsivaizduoju, nes va tokių jų užtvankėlių gali būti po 3, po 5 per dieną. Tai matot, kiek susigaišta laiko vien tas apsižiūrinėjimas, pasižiūrėjimas, kur geriau, kaip geriau daryti. Šiaip gerai, pradėti pirmą dieną nuo šiokios tokios kliūties, tai biški įsivažiuoja į ritmą, neužmiegi ant laurų. Čianais ne Nemunas, kai ramiai pradedi irkuoti iš Baltarusijos ir iš dalies turi tik tais dvi kliūtis. Gardino hidroelektrinė ir Kauno hidroelektrinė. Ir viskas tavo kliūtis tuom ir užsibaigė. Čianais tokių kliūčių bus apie 59. Tai reikia iškart pasikaustyti.
Žodžiu, klydo aš dar to antro perėjimo, kur sakau, bus du praplaukimai po geležinkeliu, tai čia ne visai geležinkelis. O tiesiog dar toksai vienas dalykėlis, tai aš iš čia atplaukiau, bum, ir čia aš jau niekaip nepateksiu ir neįplauksiu, bet yra gera žinia, kad aš ten prišvartavau baidarę. Ir čia iš dalies labai žemas tas nuolydis. Tai aš galiu pasitraukti baidarę iš tenais ir atsitempti iki čianais. Aišku, čia taip ne kažkaip atrodo, bet čia mano vienintelis šansas. Na, panašiau čia įsrūtas. Na, bet tenka tai tenka. Ir kvapelis ne pats geriausias. Ir išvaizda. Nu, gerai. Išplaukiau. Ir va tau 500 metrų atkarpa. Reikėtų įsimaudyti, bet noris kokio gražesnio kanto surasti. Plaukęs per tą tokį molą pusiau, tai būčiau aš čia ir mes išlindęs, ar ramu ir ramiausiai. Tai dabar klausimas, kas ilgiau užtruko, kas būtų ilgiau užtrukę, ar per tą molą man persitist, ar čia tą šitą visą tokį ratuką padaryti. Net nežinau. Nu, kitą kartą įvertinsiu gal protingiau, arba kitą kartą gal bus aplinkui žmonių, kurie galėtų man pagelbėti persinęs baidarę. Nes čia net nėra tukų klausimus, o šiaip tiesiog persitys truputį. So, I have to go... To pick the boat out of the water. Yes. And over there, you can... Over the house? Over the house? Uh-huh. Oh. After there, you can... get with the boat on. So from that spot I have to take my boat out, right? Or it's bad. It's the only way. Which is the best place to get take out my kayak? It's really heavy. Yeah. Yeah, with a lot of stuff. After the wooden thing. Yeah. Right here. Uh-huh. Okay. We can change. We have to. I think this way is the best, right? No, around. So it's not that steep. But it's made for boats there, so. Okay. Better. Okay. Nemaniau, kad pirmą dieną reikės naudot ratukus. Na štai, pirmą dieną, pirmas panaudojamas ratuko su visišku realiu svoriu. Viskas gerai, aišku, dviesia, jis man padėjo iš galo biškį stumti. Bet jo, tam reikia jas jau čianais pasiruošti. Ir blogiausia tai, kad ne tai, kad tie patys ratukai, su ratukais viskas gerai. Bet tie krantai, arba va tokie užėlę, ir nu jo, va tokie, dažniausiai visur. Ir prieiti, užlipti, užsitraukti baidarę būna realiai pats sudėtingiausias dalykas, ją po to nusileisti.
Ratukus uždėti yra viskas čia paprasta. Surenki juos, bumt, vienas pakelimas baidarės, bumt ant ratukų, sutrauki trosą ir viskas. Ratukai on. Bet va, baidarė ištraukti su tokiu svoriu, tai yra sudėtinga. Todėl pasižiūrėjau, Lukas pažiūrėjo, dabar ateinančias porą dienų bus geriau orai. Tai aš viliuosi, kad dar pas mane pabus tokia betvarkė ir per tas porą dienų pavyks truputį maisto valgyti, nes pas mane yra jo per daug. Ir bent kažkiek palengvėsiu. Gal ne kiek palengvėsiu, bet kiek atrodys viskas gal truputį kompaktiškiau. Tai va. Jo, šiandien kiek jau kokios 2-3 kliūtis pas mane buvo. Nu jo, sakiau, Vokietija bus tikrai ta sudėtinga šalis, žiūrint iš fizinės pusės, nes upė siaura, daug kur, kai kur ir pasėdės vanduo, tai pastringi yra akmenų ir dar kaip vyšnė ant torto, tai tie visos ir užtvankos yra. Cheers! Makaronai. Makaronai su carbonara. Tai čia yra makaronai su sūriu ir kumpiu. Šitie skanus mes juos ėmėm į Afriką. Tai jie ir sotus, ir kokybiški, šiek palandiški. Tai va, šiandien pirmoji diena užbaigta. Nežinau. Ir smagu, ir toksai pasimetimas kažkoksai. Pasimetimas dėl daiktų, nes jų labai daug, baidarė labai sunki, o užtvankų, žinai, kad bus kas 15 km, tai toksai ir jaudulys, ir nerimas, ir dabar va susipakau daiktus, irgi toksai, nežinai, ką imti į tą palapinę, ką palikti baidariai, daug kas taip išmėtyta. Tai truputį chaosas. Tas man kažkaip nelabai patinka. Bet manau, kiek pamenu, tai kiekvienoje kelionėje ta pradžia būna vienoda. Tas chaosas. Nežinai, kokie daiktai kur turi būti. Nežinai, ką pasimti, ką palikti. Tai tikiuosi su laiku baidarė palengvės, nes turiu ir sočiai batonėlių, ir davinių, nu visko, ta prasme, tiek, kiek net nereikia. Tai dabar valgysiu gausiai, stengiuos gausiai valgyt, lengvint baidarę ir žiūrėsim. O daugiau tai viskas gerai. Labai šiaip iš dalies smagi diena buvo, ne tai kad smagi, labai gal net pasakyčiau tinkama diena pradėti tokią kelionę, nes šiandien yra joninės. Šiandien yra ilgiausia diena ir trumpiausia naktis. O man joninės yra turbūt antra šventė iš visų švenčių. Sakykime, pirmos kalėdos, o antros yra joninės. Aš labai mėgstu joninės, nes tai nėra šventė sukurta žmonių. Nes ir kalėdos, ir visi kiti, ir naujieji metai, čia yra sukurta žmonių. Ar tai religija, ar dar kažkas. O joninės yra tiesiog ilgiausia diena, taip įsidėšiusi mūsų visatą, kad šią dieną turime ilgiausią. Tai man tas labai taip patinka. Jau yra 10, bet dar tikrai švieso, tai biškį pavakarosiu, pavalgysiu vakarienę. Internetą kol kas gaudau, viskas gerai su internetu, tai tas džiugu. Tai va, toksai vienintelis nerimas, tai yra va, dėl daiktų, kad jų labai didelis kiekis ir jie dar sąlyginai neradė savo vietos baidarėje. Ir toksai biški jauduliukas, kas bus, kai jau nebepavyks man iš viso tos baidarės užtemti ir persikelt per užtvanką, per šliuzus ir panašiai.
Nu bet, viskas turėtų būti gerai. Pavalgysiu makaronų, atgausiu jėgas. Kiek nuplaukiau kilometrų šiandien tikrai negaliu pasakyti. Pradėjau plaukti 1:30, sustojau plaukti 9:00. Tai kaip ir visai nemažai valandų, bet tų kliūčių dabar viena po kitos ir žinau, kad bus toliau taip pat. Tai čia net neišės paskaičiuoti vidurį, kad turbūt kol tų užtvankų neapmažės, o jų neapmažės, tai ta prasme, jos apmažės, nežinau, čia dar už kokių 600 km. Tai dar bus ką veikti ir viliuosi, kad dar keletą dienų bus tokios kaip dabar, nes kaip pilna baidarė prikrauta, aš net neįsivaizduoju, kaip reikės uždėti sijoną. Tai va tokie biškiai neramumai mane trikdo, bet kelionė prasidėjo. Tai va, labai smagu. Žiūrėsim, kaip seksis. Jūs žiūrėsit, kaip seksis. O aš tiesiog plauksiu ir klausiu. Ir bandysiu parodyti viską, kas geriausia. Tai va, gero jums vakaro, aš einu valgyti ir susimatysime rytoj. Iki, bičiuliai.